Niekas nevalgo mano moliuskų sriubos. Gal parsinešiu namo. Megė, mieloji, turėtum būti lovoji. Niekas neišeis gyvas. O, jos pirmi žodžiai. Ar kas nufilmavo? Jos akys raudonos. Ji demonas iš pragaro. Be to, netikra kola? Rimtai? Susikirtai su kokteiliais. Ačiū. Na, bent jau turim alkoholio. Mano sriuba! Kažkas įžengė į baisiuosius antruosius metus. Kažkas turi romaną su sesele. Sakyk A. Apgavikas. 81. Bijau, kad tai velniukštė reikia egzorcizmo. Bijau, kad Pepperdine to nemokė. Biblijos kaspina ją išlaikys. Puiku, atvažiavo policija. Kada bus egzorcistas? Mardžia, mum nieko nenutiks. Megi ką tik išmoko suktis ratu. Tas, prie kurios sustos, turės pakeisti sauskelnes. Juose yra liepsnojančios lavos. Tu tiesiog nenori keisti sauskelnių. Aš viską sutvarkysiu. Atsiprašau, pirmiausia pažiūrėsim, koks galingas tas demonas. Višta sako. Yra viena išeitis. Paleiskit ją. Jūs įsitikinęs? Jei negalit patikėti savo vaiko katalikų kunigui, kam galit? Kristaus galia liepiu, lauk delabasis. Sugeba tik tiek. Pasakysiu tris kartus. Jis kietas. Lauk nelabasis. Aš pazūzų pietvakarių vėjų demonas. Pala, pala, tu nesi toks galingas kaip pietų ar vakarų vėjas? Be ryšio. Aš buvau labai svarbus. Pagūglink. Lauk nelabasis. Pagūglink. Jūsų kūdikis išgelbėtas. Fantastika. Ji netaps religinė pamišėlė. Ne. Fantastika. Cit. Pazūzų dar tarp mūsų. Tačiau kur? Bartai? Išleiskit, išleiskit. Šio berniuko siela tamsiausia, kokią tik esu matęs. Blogiau negu dirbti su Deividu Švimeriu. Ei, Pazūzų, užaugink man ragus. Čia nėra gajo gumbeliai. Ne, ne. Bent jau nereikės būti prisiekusiuoju.